Kaip ir daugelis gaminių, statybos produktai žymimi CE ženklu. Tačiau ne visi ir ne visada. Statybos produktus skirstyti galima į dvi dalis. Tai yra statybos produktai, kuriems yra parengti darnieji standartai arba Europos techninio įvertinimo dokumentai ir kuriems nėra. Tai yra nedarniosios srities produktai. Statybos produkto, kuriam taikomas darnusis standartas arba dėl kurio išduotas Europos techninis įvertinimas, CE ženklas yra vienintelis, kuriuo patvirtinamas statybos produkto atitiktis deklaruotoms esminėms charakteristikoms. Šiuo ženklu pažymėtais statybos produktais galima prekiauti be apribojimų ir negalima reikalauti papildomų ženklų, sertifikatų ar bandymų. CE ženklu ženklinami statybos produktai, kuriems gamintojas yra parengęs eksploatacinių savybių deklaraciją. Jis yra atsakingas už duomenų teisingumą. Statybos produktų CE ženklinimas įsigaliojus Europos parlamento ir tarybos reglamentui yra privalomas. Statybos produktus CE ženklų ženklina gamintojas. Statybos produktai ženklinami CE ženklų, kai jiems taikomas darnusis standartas arba dėl kurių išduoti Europos techniniai vertinimai. CE ženklinimas turi būti matomas, įskaitomas ir negalėtų būti panaikintas. Štai keletas pavyzdžių. Ženklų CE žymint plokštes paprastai žymima kiekviena jų informacija rašaliniu būdu viena eilute atspausdinant ant produkto briaunos. Dėl mažos vieneto kainos ir neišvengiamo kainos padidėjimo, norint ženklą atspausdinti ant kiekvieno vieneto, tarkim grindinio bloko, CE ženklas pritvirtinamas prie pakuotės. Didmeninės prekybos rinkoje parduodami produktai paprastai ženklinami pažymint ženklų CE jų lydimuosius dokumentus, kuriuos gamintojas pristato kartu su užsakytais produktais. Maišais parduodamos kalkės ar cementas CE ženklų žymimi, šį ženklą atspausdinant ant maišo. Statybos produktų CE ženklinime nurodoma. Du paskutiniai metų, kuriais pirmą kartą ženklinama skaitmenis. Tarkime, jei buvo pažymėtas 2016 metais, būtų 16. Taip pat gamintojo pavadinimas ir registruotas adresas, produkto tipo unikalus identifikavimo kodas, eksploatacinių savybių lygiai arba klasės, nuoroda į taikomą darnės specifikaciją, notifikuotos įstaigos identifikavimo numeris, naudojimo paskirtis. Ir jei norima statybos produktą žymėti CE ženklų nedarniosios srities produktus, gamintojas turi atlikti papildomus veiksmus, tai yra parengti produkto techninį vertinimą. Europos komisija parengė statybos produktų ženklinimo vadovą lietuvių kalba. Jį ir kitą informaciją galima rasti Verslios Lietuvos puslapyje.